Permainingos rungtynės, tikrai atsakingai ruošėmės tom rungtynėm, turėjom pasiruošę nemažai situacijų, tiek poliminti, gynybinių, nemažai jų ir išbandėm. Startavom nelabai gerai, nesu patenkintas, gal kažkiek tai iš didelio noro, ne visiems žaidėjim gavosi padaryti tą, ką buvom sutarę, bet nuo antro ketvirčio tikrai esu patenkintas ne tiek, sakykim, tuo žaidimo išpildymu, bet savo atsidavimo aikštelėje. Žaidėjai, kas buvo aikštelėje, tikrai žaidė su didelė širdim ir tuo aš kaip treneris tikrai labai džiaugiuosi ir noriu juos pasveikinti, iškovojus nelengvą, bet labai reikalingą pergalę. Tie kaitaliojimai gynyboje turbūt irgi buvo vienas iš tokių gudrybių prieš rytą. Jo, buvom pasiruošę, iš tikrųjų reagavom į penketą, koks aikštelė yra penketas, pagal tam tikrus žaidėjus bandėm taikyti ir gynybinės schemas. Manau, kai kur jos tikrai visai neblogai veikia. Gal net ir daugiau galėjau rizikuoti. Kalbant apie polimą, jis gan taip sunkiai veikia, kai Pažėra būdavo į žaidėjo poziciją, kai Janavičius ir sėdavosi. Turbūt nieko Pažėra keisti. Nelabai žaidė. Jogėla. Pažėra dar žais tik tais. O Matas, na taip, kažkiek jam nėra lengva. Niekados, kaip pasakyti, vaikis žaidės visai kitoj pozicijoje. Jis, aišku, deda labai daug pastangų, ne viskas jam gaunasi, bet tikrai tuo noru, tą energiją, kurią jis demonstruoja, tikrai yra šaunus vyrukas, gero charakterio. Manau, kantriai dirba ir tikrai eis į priekį ir bus ateityje tikrai universalus žaidėjas. Klaipėdos Neptūnas laimėjo kovą dėl atšokusių kamuolių, kas šiame sezone apskritai toks yra įdomus reiškinys, kadangi dažniausiai varžovai. Nelabai sutikčiau, kad mes laimėjom kovą, žiūrint, aš labiau žiūriu į tuos polime atkovotus kamuolius, gynybiniai gal labiau atspindi pataikymų procentą, jeigu varžovas daugiau prametė, mes paėmėm, aišku, daugiau kamuolių, bet man labiausiai įdomus yra polime atkovoti kamuoliai, tai juos pralošėm vienu momentu, netgi labai ryškiai jie dominavo ties polime atkovotais kamuoliais, tuo aišku nesu patenkintas. Kai kuriuose situacijose tie kamuoliai praktiškai jau turėjo būti mūsų, bet kažkokiu tai būdu atsirasdavo Ryto rankose, tai išlieka vietos, kur padirbėti ties to klausimu, nors tikrai nemažai skiriam dėmesį tam. Po pergalės prieš Lietkabelį sakėt, kad tai jūsų tokia saldžiausia pergalė, dabar laimėtas toks principinis mūšis prieš rytą, galbūt čia dar daugiau saldumo. Na, kiekviena pergalė yra svarbi, kaip esu minėjęs, kiekvieną varžovą gerbėm, kiekvienoms rungtynėms ruošėmės atsakingai. Prieš Lietkabelį gal buvau patenkintas kažkiom kitom situacijom, kad ten buvo nelabai geros rungtynės polime, bet sugebėjom laimėti. Čia gal kažkiek tai laimėjom polimo dėka. Tai kiekvienas rungtynės nauja istorija ir kiekvienas rungtynės, aišku, teikia džiaugsmą. Girdėjom, kad atsiradus naujam rėmėjui dar ieškot vieno ar dviejų aukštų žmonių, aukštesnių vidurio puolėjų, ar taip? Mes dabar žaidžiame su tais žaidėjais, kuriuos turime. Tai dabar taip matom, bet ateity. Ateity. Visko vaidai gali būti ateity. Šiai dienai verčiamės tais žaidėjais, kuriuos turime ir visi jie dirba nuo širdžiai ir visais aš esu, kaip pasakyti, džiaugiuosi, kad jie atiduoda širdį aikštelį. Williamsonas šiandien turbūt sužaidė geriausias sezono rungtynes, 19 taškų, 10 atkovotų kamuolių. Su kuo sietum jo tokį patobulėjimą? Na, jis, kaip pasakyti, aš esu sakęs, tikrai nuo pat pradžių, jis yra tikrai šaunus vyrukas, kuris kiekvienoje treniruotė atiduoda save 100% ir kažkokių tai, negaliu pasakyti, blogybių apie jį, apie dedamas pastangas.
aišku, kažkiek jam gal buvo sunku įsivažiuoti Lietuvos krepšinio lygą, tai yra tikrai labai, kaip pasakyti, gero krepšinio lyga. Nebuvo jam paprasta ateiti ir iškart demonstruoti gerą krepšinį tarp vienų iš pajėgiausių Europoje krepšininkų. Tai jis kantriai dirbo ties tuo ir manau, kad jo kreivė kyla į viršų, turi aišku kur tobulėti, kaip ir mes, kaip ir visa komanda. Tai, bet taip, jo krepšinis, ką jis žaidžia dabar pasinės kelias rungtynės, man teikia vilčių. Ar teisybė, kad Lauryną Birutį norėt labai prisiviliu? Kas tau taip sakė, Vaidai? Tai kam, viską tu žinai, Vaidai, kam tu klausi? Moteris į pirtį kalbėjo, girdėjau. Tai tu ir klausk tos moteris, prie ko čia aš. Neteisybė? Klausk to, Vaidai, kas tau ten pasakoja tokias visokias informacijas. Manau, neįmanoma laimėti rungtynių, kai tu praleidai 91 tašką ir žaisdamas taip minkštai. Šiandien faktas yra toksai, kad žaidėm labai minkštai gynybai ir daug situacijų leidom jiem pelnyti taškus, nepasistatydami, neišprovokuodami baudą puolime. Turėdami, kada dar nebuvom bonuse, nesugebėdami padaryti pražangą, praleisdami individualiai gynyboje stiprias rankas, ką akcentavom labai prieš, individualiai prieš, vėl. Individualiai žaidėjai, Delnikaitis metikas. Taip, vis tiek mes sugebam jam leisti išmesti ir įmesti iš 4-4 tritaškus. Tai yra paprasčiausiai net leisna, Tai yra tie maži dalykai, kurie vaidina pagrindinę rolę pabaigoj. Tiek polime 11 pramestų baudų ir nuo to momento, kada pradėjom prametinėti, kai vesdami rungtynėse, atrodo, su tom baudom galėtume ir būti kontroliuotas rungtynės, psichologiškai davė taip per psichologiją truputį ir jie išlygino rezultatą. Sustumdami mus po krepšiu, mus minkštus po krepšiu ir pelnydami lengvus taškus iš antrų šansų. Neptūno komanda dažnai keitė tas gynybinės sistemas, galbūt tai išmušė kažkiek iš vėžių krepšininkus jūsų komandos? Taip, mes, aš manau, 84 taškus pelnydami, mes privalom su tokiu mentalitetu eiti į aikštelę, kad laimėti rungtynės. Čia ne apie puolimą mūsų yra kalba, dar 11 baudų pramestų, tai... Na, kiek metimų dar tokių pramestų, na, greitam polime 2-1, nesugebėta įmesti ir taip toliau tokių lengvų. Tai čia ne apie tai, čia yra kalba tik apie gynybą. Pako Krūzas daugiausiai atliko metimų į žaidimą šį sezoną, net 17 ir 6 pataikė. Ar teisingi jo sprendimų buvo ketvirtam kelinį, kai labai dažnai ėmėsi iniciatyvos, tai buvo suplanuota ar tiesiog čia jis pats nusprendė? Imtis iniciatyvą. Didelė dauguma pirmoji pusė, norėjom atakuoti atitinkamus žaidėjus, gavosi, kad tie žaidėjai dengė Pako. Pavyko, Gailius gavo ir 4 pražangas ir kažkiek išimti žaidimo. Norėjom ir Tomą Delnikaitį irgi atakuoti lyginai taip pat, taip kad na, taip gavosi. O tų metimų daug tokių buvo ir kur daina ta situacija iki jo, jam reikia mesti paprasčiausiai. Ta galėtum paaiškinti agresyvumo stokas, kaip per švelniai žaidėme, na, ar nuramino tą pergalę Vilniui prieš Neptūną. Kodėl jie neagresyvus savo baudos aikštelį antro rungtynių pusėje daug kamuolių net kovoja? Kur čia šuo galbūt pakastas? Sunku atsakyti vienu. Vienas dalykas, kad faktas, kad kai kuriuose situacijose mes neturim to dydžio, saizo vidui, bet ne apie tai, kuriuose situacijose kalba iš vis buvo. Kalba buvo apie tai, kad mes nepadarom vieno žingsnio arba nepadarom tai, kokia yra mano atsakomybė, ką padaryti. Ir čia vienoje situacijoje vienas, kitoje situacijoje kitas ir taip gaunasi gale, kad kokie 6 kartai ir priešininkų 12 taškų, vien iš smulkių tokių dalykų.